laimingiausias žmogus šiandien Lietuvoje. Talentų talentas. Vienas iš šių šešių jaunųjų talentų. Žmogus, kuriam atiteks 17 tūkstančių litų vertės stipendija. Ir tas žmogus yra... Justas Tamulis. Justas Tamulis, plojimai! Vos neišsiuoja širdis Justui Tamuliui. Tau 17 tūkstančių litų vertės krepšinio talento stipendija. Jausmas tai nerealus, galiu pasakyti. Ne kiekvienas gali taip iškovoti, nu, gal pasisekė, taip gaus. Turnyras yra paruoštas geras, aukštas lygis, daug žmonių, daug žaidėjų, daug patirties pasisėmė iš tikrųjų. Dalyvavau pernai, ne taip pasisekė kaip šiemet, bet stipriai patobulėjau per sezoną metu ir iškovau pirmą vietą. Daugiausiai prisidėjo iš tikrųjų tėtis ir treneris. Su treneriu daugiausiai salėje dirbo, o tėtis daugiausiai investavo į mane. Gavai daugiau negu kiti, tai yra 17 tūkstančių stipendija, savęs tobulėjai. Net nežinau, iš kurias reikės leist. Čia ne vien reiks pasitart, gal su šeimyna. Nežinau, iš tikrųjų. Laukiu, aišku, kaip kiekvieną prizą. Geras prizas, o su draugais pabūsim. Pažiūrėsim, kaip tik Lietuvos rinktinė kaip atrodo. Norėčiau perduoti linkėjimus šeimynai visai tėčiai, mamai, sesiai, broliui, kitai sesiai, treneriui ir visai komandai. Į Kėdainius į šventę? Gal ir šventę, nežinau. Sprite laisvę nuo troškulio.